Sveiki. Pavasaris įsibėgėjo, kovos jau įpusėjo. O mes vis kažkaip lyg to šilumos laukiam. Vis dar svajojam, kadagi čia oras tas atšils. O kovo antroji pusėje yra net tris šventės, kurios galėtų mum padėti tą pavasarį pašaukti. Kovo 19, pempės diena. Toks įdomus savo labai gražus paukštelis. Yra labai graži mislė apie pempę. Mažas kojelis, margas kodelis, karaliaus kepurėlė. Taigi pempė, pempė, taip gražiai parlėkusi pas mūsų laukus, kaip sakoma, kad būtent kovo 19, o kaip ten iš tiesų, pasiklausykit po laukus, pavaikščiukit, o jinai jau ir rėkauja. Gyvi, gyvi, sveiki, gyvi, kas iš manęs pasidyvis, kiaušinėlis dėsiu, vaikelius perėsiu, gyvi, gyvi, sveiki, gyvi. Aš visus mylėsiu, aš visus mylėsiu. Tokia graži toji pempelė. O senovėje, sako, šita diena buvo merginų moterų diena. Ta diena reikėtų jau išeiti, ypatingai merginom, kurios ruošiasi tekėti, pažiūrėti, kaip jų gėlių darželiai laikosi. Kaip ten ta žemelė. Šiemet, žinoma, kai taip užsnygia, dar nekaži ką pažiūrėsi. Bet galim kitą dalyką padaryti. Nebūtinai pempės dieną, bet apie pavasario vidurį merginos senovėje bėgdavo per kaimą, į kaimo pakraštį, užsilipdavo kur anksčiau ant kalnelio, ant tvorų ir šaukdavo pavasarį, dainuodavo, žaisdavo, dūkdavo ir paskui basos parlėkdavo į kaimą ir visus sveikindavo su atėjusiu pavasariu. Aš galvoju, šiemet, kai tas pavasaris taip sunkiai ateina, gal kažkas va taip paimtų ir pašūkautų tą pavasarį. Taigi kita pavasario šventė, antros kovo mėnesio pusės šventė, lygiadienis. Šiais metais, jeigu žiūrėti astronomiškai, lygiadienis bus kovo 20 dieną, 11:35. Ir labai smagu tą dieną būtų pasitikti tekančią saulę. Tekančią saulę tada, kai diena išsilygina 12 valandų dienos, 12 valandų nakties ir nuo šito laiko jau dienelė tik ilgės, ilgės ir saulelė vis daugiau mus džiugins ir šildys. Taigi kaip tą dieną reiktų pasitikti? Vienas iš dalykų, kuriuos galėtumėm padaryti, tai smagiai, smagiai pasisupti, pasidžiaugti, įsupkim mes tą pavasarį. Kitas dalykas, kurį galim padaryti, tai saulei tekant nusimaudyti. Kad ir kaip tai skamba kažkaip keistai, bet jau upelė išsilaisvinę iš savo ledų, dabar neša labai gaivinantį, labai stiprų šventą vandenį, į kurį įlipę saulei tekant, tikrai pagerintumėm ir savo sveikatą, ir savo nuotaiką. Jeigu jum labai nedrasu, tą dieną bet išeikit kažkur į gamtą, bent nusiprauskit, rankas suvilgykit. Dar kitas nuostabus veiksmas, kurį galime atlikti lygiadienį, tai pasilabinimas vandeniu. Vandenį semiam, vienas kitam į rankas pilam, kuo geriausius, gražiausius linkėjimus sakom, to vandeniu taškomis, labai nuostabus ir malonus išgyvenimas. Nagi ir dar viena šventė. Gandrinės, kovo 25 dieną. Tikime, kad tam laiku sugrįžta gandrai. Kartais jie ir anksčiau parlėkė, kartais vėliau, bet jau nuo tos dienos pradėkim tų gandrų žvalgytis. Žinom visi, kad gandras mūsų lietuviškas tautinis paukštis. Labai mum artimas, todėl kad gyvena pas mūsų sodybose. Ir tas jo gyvenimo būdas mum labai artimas, nes gandrai poras, kurie visam gyvenimui, gyvena draugė 10-15 metų. Kiekvienais metais į savo gimtą lizdą parlėkė. Iš pradžių parlėkė gandras, lizdą taiso, gražina, tvarko, o tada jau ir gandrienė žiūrėk ateina. Na tai va, kai ateina tos gandrinės, tai ir žvalgyti kitis. Kaip tos gandrus pamatysite? Jeigu pamatai lekiantį gandrą pirmą kartą, tai jau visus metus būsi labai greitas, viską suspėsi, visur nulėksi. Bet va, šeimininkėm yra vienas pavojus, gali per daug puodų išdaužyti. Labai jau greitos bus. Jeigu užmatysi gandrą tupinti, tai savo taip ramiai iš polėto ir sėdėsi. Na, bet šitam sumaištingam pasauliu gal taip netaip jau ir baisu truputėlį ir pasėdėti. O jo merginos, jeigu užmato iš karto du gandrus, tai jau gali būti garantuotas, kad šiais metais jos ištekės.
O apie tą gandrą dar taip labai gražiai yra užrašyta, kad jis yra dangaus antspaudo saugotojas ir gali paimti jūsų ligas ir nunešti į tas tolybes, kad jūsų daugiau nekamuotų. O gal šiemet pamatę gandrai, paprašykim, kad mūsų visas negandas nuo mūsų atitrauktum, kad mes vėl laisvai gyventumėm kaip tie paukščiai. Per gandrines šeimininkas būtinai nueidavo pažiūrėti į aruodus. Kiekgi tų grūdų likę, pažarstyti, tarsi pažadinti truputėlį gyvybinę jėgą, nes to girsė jie laukia. Šeimininkės kopūstus užsilikusios pakilodavo, ar dar yra gerų, ar dar turėsim ką valgyti. Ir tą dieną, kaip kur Lietuvoje, kepdavo tokius bandeles, kaukorus liktais. Bandelės tos būdavo iš įvairių grūdų, kurie yra likę, matyt visų po saujelę paimdavo, sumaldavo ir bandelės kepdavo. Ir būtinai jomis su kaimynais dalindavos, kad visi gerai sutartų. Bet tas dalinimas jis irgi buvo labai įdomus. Kažkada senovėje vaikai vaikščiodavo gandrais tą dieną, aukštai keldami kojas kaip gandrai, o jau šeimininkės jom tų bandelių kaukor ant tvoros pakabindavo. Už tą vaikščiojimą, už tą sodybos aplankymą, kad turėtų ko pasivaišinti. O jeigu taip nutikdavo, kad tuo laiku jau ir karvės viršiukus atsivesdavo, tai kepdavo šaltanosius su krekenom. Vėlgi ypatingas šventinis šito laiko valgis. Na, bet tos gandrinės ne tik apie gandrus. Sako, tuo laiku jau ir lokys ritas iš savo guolio. Jau išsimiegoja žiemą, jau krapšto ausi, žiūri, kadagi čia kelsios. Ir dar vienas stebuklingas veiksmas vyksta. Gyvatės ridena savo karalienės karūną. Sako, jeigu užmatysi tokią gyvatės besiritančias, karūną beridenančias, ir sugebėsi tą karūną paimti, tai įgysi aiškiaregystės dovaną. Tai va tokios pilnos stebuklų tos gandrinės, taigi išeikime tik į mišką ir džiaukimės to pavasariu. Šaukime tą pavasarį, linksminkimės, tai manau greičiau ir tie sniegai išsiblaškys.